sekmadienį. Pusę 8 vakaro per LNK. Čia renkasi talentingiausi, įdomiausi ir gabiausi. Gali juos dievinti. Gali jį nemėgti. Žinokit, aš sakau, ne. Bet negali likti abejingas. 2 minutės šlovės. Vienu metu instrumentas buvo jį užpuolęs kažkur ties minutę 30. Tai atrodo, kaip elektros kėdėj sėdėtumės. A jūs pabandykite šitokius tremolio išgauti čia. Aha, ne tokius elektros papurtytų. Tai aš atgroju su akordeonu savo gyvenime, taip? Puiku. Laimėjęs nemažai konkursų. Nežinojau, Kviečiu kitą žmogų, labai įdomų atlikėją iš Kauno. Tai yra Augustinas Rakauskas. Sutikime jį. Labas vakaras, Augustinai. Labas vakaras. Matau akordeonas, aišku, visi suprasime, ką jūs čia padarysite. Nejaugi ištrauksite, pavyzdžiui, iš akordeono kokį dresiruotą triušį. Aišku, jūs grosite. Kodėl jūs nedalyvaujat? Nu, tiesiog galvojam, kad Augustinas dėl to toks talentas, kad jam reikėtų čia vienam pasiūrėti. Aš nesijaučia tokie talentingi? Nu, palyginu su vietu, nelabai. Viskas puiku, turėtų kad ir tai būtų. Na štai tos 2 minutės taip ir pralėkė, o tie 5, kurie čia paspaudė tuos mygtukus, tai visiškai nemyli opero žanro ir akordeono juo labiau. Komisija buvo lengvai pritrenkta, man atrodo. Ir išgirskime, ką mano komisija. Violeta, prašom, jis pirma. Aišku, be abejonės, Augustinai, tu groji virtuoziškai ir manau, kad tavo amžiaus lygių rasti tau būtų sunku. Aš matau pas save daug konkursų apdovanojimų, Valdo Adamkaus garbės raštas, Kauno miesto savivaldybės raštas. Tu man, aš matau, čia pasi pristatymę parašyta, kad tu atėjai didelės patirties ir troškimų atrasti ir sužavėti čia vedamas. Bet šiaip ranką prie širdies pridėjęs, kodėl tu dalyvauji 2 minutėse šlovės? Iš tiesų, aš norėčiau pasakyti, kad atrastų būtent publiką, ką aš turėjau omeny, sakydamas, kad atrasti. Tai norėčiau
parodyti šitą instrumentą, šitą žanrą galbūt, ką gali atlikti ir akordeonas ir būtent parodyti kiekvienam Lietuvos žmogui. Supratau. Aš suprantu, kad Augustinas įsimylės instrumentą ir nori, kad mes su jumis, Violeta, irgi jį pamiltume. Taip, vienu metu instrumentas buvo jį užpuolęs kažkur ties minutę 30. Tu atrodo kaip elektros kėdėj sėdėdamas. A, jūs pabandykite šitokius tremolio išgauti čia. Ha, ha, ne tokios elektros jums papurtytų. Tai aš atgroju su akordeonu savo gyvenime, taip. Puiku. Laimėjęs nemažai konkursų. Atsiprašau, nežinojau. Inga Norkutė, prašom. Tu taip gražiai suaugęs su šituo instrumentu, kaip sraigė su namu. Labai greita sraigė. Tiesiog taip gražiai išgyveni, aš buvau sužavėta. Ačiū, Inga. Vitalijus. Viskas buvo atlikta gražiai, profesionaliai ir matosi, kad žmogus išgyvena tą groją. Tai jau yra nuostabu. Gal tik tai, kad nebūtų tų penkių, tiesiog ateity pabandyti sumiksuoti porą kūrinių. Ir man atrodo, tada nebus nei vieno, kuris paspaus. Ne, o šiaip buvo viskas nuostabu. Augustinai, jeigu tu pateksi toliau, kas kvepia ir šviečiasi tau, tu galėsi sugroti tolimesniuose pasirodymuose, pavyzdžiui, laužo šviesą. Bet labai greitai. Aš pasistengsiu būtinai kažką tai tokio sugroti, kas tikrai. Tu esi virtuozas, mes tą matom, bet ar tu galėtum sugroti, ar esi bandęs groti Kamanės skrydį? Trumpai. Dėkui, Augustinai. Aš sakau taip. Dėkui, pirmininkė. Aš sakau taip. Ačiū, Violeta, du taip. Aš sakau taip. Trys taip. Taip. Keturi taip. Dėkui, žiūri, dėkui, publika. Dėkui, Augustinui. Keliauk pas Donatą. Jūs profesionalas. Tik žinai, kaip ateityje reikia stebinti ir gruot, kaip tu pastebėjai kūrinius tokius, kurių niekada negirdėjai, gruojant akordionu, bet jie skamba kaip. Iš kitos pusės, tai sugruoti yra pakankamai sudėtinga ir kaip jisai virtuoziškai. Bet jisai, ta prasme, jeigu jisai keliaus iki finalo, aš sakau, jį reikia jau stebinti, jau visi žino, kad jisai profesionaliai atlieka tos kūrinius, jau reikia tada pasirinkti kūrinį. Bet šiaip tai jisai nuo 7 metų, tai dirba. Jie čia man, žinok, pažadėjo, tai aš manau, kad tau jie patys papasakos. Bet ne, pasiruošk nustebti, gerai? Būtinai. Tai laukiam tada tavo pasirodymų kitą kartą. Ačiū. Dėkui, ačiū labai. Aš manau, gerbėmėjai, Augustinas iš tikrųjų padės mums pamilti akordioną. Akordiono virtuozas Augustinas Rakauskas. 2 minutės šlovės, kitą sekmadienį tuo pačiu laiku. Mes, aišku, laukiame jūsų dėmesio, mes mylime jūs, nesišalkime.